Sveiki susirinkę į Pilininko namą. Šį vakarą su Karoliu Kaupiniu kalbėsime apie istorinės atminties ir politinės vaizduotės santykį, galios simboliką ir dabartinę kultūros politikos padėtį šalyje. Tie, kurie čia pirmą sykį atvyko, tai žinokit, kad tai yra vienas seniausių pastatų Vilniui, kuris yra išlikęs. Šitas namas dar buvo pastatytas 16 amžiui, o šiose erdvėse, kuriuose mes dabar sėdim, dažnai vykdavo Pilininko teismas. Ir ten būdavo įvairaus pobūdžio bylos, nuo buitinio konfliktų bylų iki raganų teismo. Bet šiandien mes čia teisime Karolį Kaupinį, kuris, mano nuomonė, yra ne tik gabus režisierius, bet ir vienas įdomesnių politikos mąstytojų Lietuvoje šiandien. Tai šiandien su Karoliu mes pasikalbėsim ir apie istorinės atminties ir politinės vaizduotės santykį, apie simbolinės galios reikšmę, paliesim šiek tiek ir dabartinę kultūros politikos padėtį. Tai labas, Karoliu. Labas vakaras. Norėčiau pradėti nuo tokio bendrinio klausimo, kad kažkaip pastaruoju metu atrodo, kad kultūros lauke vis gausėja renginių, parodų, filmų, tinklalaidžių skirtų aptarti 90-ųjų Lietuvą. Tai kaip manai, kodėl mes šiuo metu atsigręžiam į šitą laikotarpį? Turbūt todėl, kad užaugo ta karta, kuriem tai yra vaikystės laikas. Jinai pasiekė savo amžiaus tą ribą, kur jinai jau reiškiasi profesiniai veikloje ir man atrodo, kad kiekvienas, kiekviena karta turi tendenciją ateiti iki to savo laiko, nuo kuris prasideda. Taip atsitiko, kad mūsų kartos, mano kartos, man 38, tai mūsų gyvenimo pradžia yra maždaug apie Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo laiką. Ir kai tu ateini iki šito savo kažkokio jau amžiaus brandaus, kur jau tu ir įrankius veikimo jau turi, ir kažkokią mąstymo struktūrą esi paties savo susikūręs, jau kažką nori pasakyti, ne tik tai sužinot. Tai natūralu, kad turbūt, kaip Istvanas Sabo sakė, eini prie savo vaikystės, man atrodo, tai vaikystės ar kažkokio tokio augimo laiko, kuris stipriai užsifiksuoja atmintyje visą laiką. Tai daug ką vėliau pamiršti, o tavo kaip vaiko prisiminimai smarkiai lieka, įsirėžia. Ir paskui, kai eina laikas, tai, kas vyksta vėliau, yra toks trumpalaikės atminties rezultatas, kuris kartais nyksta, tu neatsimeni, kas vyko 2016, 2018, 2020, bet visą laiką atsimeni, kas vyko tavo tais kažkokiais metais, kai tu formavaisi kaip žmogus. Gal dėl to, tai yra mano toks asmeninis spėjimas. Tai vat užsiminė apie vaikystę kaip tokį kertinį dėmenį, tai paties performances Radvila Darius Vytauto, dainų šventė, gal pastaroji daugiau, nemažai dėmesio yra skirta archyviniai medžiagai, bet kartu ir šeimyniniam pasakojimui, ypač tos vaikystės raidos sklaidai. Tai man įdomu pasidarė, ką tau pačiam reiškia, ypač dainų šventės performance, toks intimus šeimyninis žvilgsnis, kuris atskleidžia mūsų kolektyvinę patirtį. Kaip tau pačiam šitas reiškinys formuoja tavo supratimą apie istorinę atmintį? Istorinė atmintis savo, šitas terminas iš dviejų dėmenų savaime yra šiek tiek oksimoronas. Todėl, kad istorija dažniausiai yra tai, kas suponuoja kažkokį objektyvumą, kažkokį pasakojimą, po kuriuo mes galim pasirašyti daugelis, kaip atmintisgi dažnai suponuoja, kad jinai yra kažkieno, mano. Suderinti tuos dalykus, kartais jie dera gražiai, kartais jie susikerta, todėl kad žmogus atsimena laiką, kuris, sakykime, nacionaliniam pasakojime įsitvirtinęs kaip kažkoks, jis jį atsimena kitaip. Ne? Kažkas, kas išgyvena po 90 metų griuvimą kolūkio ir nykimą Lietuvos kaimo, gali po nepriklausomybinį laiką atsiminti kaip nuopolio laiką. Ir ką ir liudija, sakykime, tos pačios Ainės Ramanaitis ir tas PMI nemažos dalies tyrėjų tyrimai su atmintim, sakykime, Lietuvos provincijoje,
kad tai, ką mes mieste, Vilniuje, sakykime, įsivaizduojam sąjūdį ir posąjūdinį laiką kaip pakilimo, suklestėjimo laiką, žmogus tuo nepasirašo. Ir vieniem labiau rūpi šitas nacionalinis pasakojimas, kitiem mažiau, bet asmeninė atmintis diktuoja ką kitą. Šitame laike, kuriame aš esu gimęs, tai yra tas laikas, kur viskas vyksta itin tankiai ir greitai. Aiškiai, laikas nuo 88 metų iki 93 metų. Per tuos 5 metus įvyksta masyvūs pasikeitimai, kurie paskui atrodo nevyksta 10 metų. Dabar mes kažkokį panašų turbūt laiką išgyvenam, Pax Americana pabaigoje. Tai, kaip keičiasi ir kaip virsta, kaip griūva kažkokios ilgai egzistavusios struktūros, tai vyksta tokiu neregėtų tempu, kas 10 metų nevyko. Tai kai tu eini į šitą laiką, tu dažniausiai ten randi labai daug tankios medžiagos, su kuria, kad ir kaip menininkui verta ir istorikui ir bet kam verta dirbti. Per mėnesį, per savaitę, per kelis mėnesius įvyksta daugiau negu kartais įvyksta per, nežinau, Brežnevmečio sąstingyje per 5-10 metų. Kai kūriau Radvilą Darius Vytauto, aš tiesiog žinojau, kad Lietuvos televizijos archyvuose egzistuoja didžiulis kiekis neskaitmenintos medžiagos, nes dar nebuvo jokios sistemos, tiesą sakant, jos ir dabar nėra, sisteminti, saugoti ir apsispręsti, kas saugotina, kas ne. Tomas Vaitelė neužsiema. Tomas Vaitelė atėjęs tenai dirbti, dabar daro fantastinį darbą, kurio anksčiau niekas nedarė, ir mano darbo metu tai buvo šiek tiek toks atsitiktinis medžiagos rinkimo procesas. Ir vienas dalykas, ką aš tą medžiagą žiūrėdamas pastebėjau, kad laike nuo 88 metų antros pusės iki maždaug 91 metų televizijos atgavimo yra toks keistas periodas, kai dingsta cenzūra, ji dingsta staiga, televizijos darbuotojai tai suvokia per kelias savaitės ir prasideda tokia epopėja gyvo eterio laidų, kuriuose smarkiai improvizuojama, kas visiškai nebūdinga sovietiniai Lietuvos televizijai 10 metų. Ir tai yra toks laikas, kai televizija, kai žurnalistai pradeda eiti su mikrofonu į gatvę, kalbinti žmonės ir žmonės pradeda kalbėti. Radvila Darius Vytauto buvo kūrinys iš šitų pokalbių, skambučių, to, kas yra staiga pliūpsnis iškalbėti, ištransliuoti tai, apie ką buvo 10 metų tylėta. Žmonės kalba apie viską, kas skauda, kas sąjūdžio laiku ir buvo. Visos problemos traukiamos į paviršių. Tai Radvila Darius iš šito darėsi. Bet tada aš tiesiog irgi jau eidamas į tai, kas įvyksta po 91 metų, kai televizija vėl taip stabilizuojasi, atsiranda tvarka ir tiesą sakant, valdžia televizijos net yra. Televizija grįžta į buvusios partinės nomenklatūros rankas. Panoramos direktoriumi, jeigu gerai prisimenu, vėl tampa Juršėnas. Ir kitas dalykas, kas atsitinka maždaug nuo kokių 91-92 metų Lietuvoje pradeda rastis namudinės kameros. Mano šeimoje taip pat, daugelio mano žmonių kartoje taip pat, ir tai, kas įvyksta dabar su šitais archyvais, kuriuos mūsų tėvai filmavo tiesiog šiaip sau. Dažniausiai tas filmavimas yra savo artimiausios buitinės aplinkos fiksavimas, per daug ilgai negalvojant, šiek tiek panašiai kaip Jono Meko principų, mėgaujantis akimirką kažkas gražaus, vaikai gražiai miega, šimu ir juos filmuoja. Ir kadangi kamera naujas dalykas, užfiksuoti kasdienybę yra nauja prabanga, kuri iki tol nebuvo, niekas kamerų neturėjo, žmonės filmuoja daug, filmuoja labai ilgais planais, ištisais kadrais, kuriais mes dabar niekada nefilmuojam. Mes dabar filmuojam 70 sekundžių, užfiksavau faktą, kurio man reikia, sustabdžiau. O daugelis tų įrašų trunka 15 minučių, pavyzdžiui. Žmogus vaikšto po savo butą, mano tėvas taip pat filmuodavo.
Ir tada aš kažkaip vienu metu žiūrėdamas tą tokią begalę mūsų namuose mano tėvo filmuotų įrašų, aš pagalvojau, palauk, bet tai turbūt daugelio mūsų tėvai, mes paskelbėm tą kvietimą ir jo Operomanijos paštu daug labai mano kartos žmonių prisintė savo tėvų filmuotų kasečių, tada aš pusę metų tiesiog žiūrėjau tuos įrašus ir ieškojau tendencijos, kuri kartojasi. Kartojasi, aišku, gana tokios akivaizdybės, kurias aš jau galėjau suprasti ir iš anksčiau, tai yra, kad žmonės daugiausia fiksuoja kažkokius pasikartojančius ceremonialus, arba tu tiksliau pamatai, kas panašu, kas sieja visas tas atskiras šeimas. Pirma kelionė į vakarus, atostogos prie ežero, krikštynos, laidotuvės. Tokie 90-ųjų metų papročių raudonoji knyga, kuri yra užfiksuota namudiniuose videoarchyvuose, kurių niekas Lietuvoje sistemingai nekaupia. Ir kadangi DV kameros juosta yra nelabai tvarus dalykas, visa tai dabar dingsta. Dingsta gulint, dūla. Tu dediesi kasetę į adapterį ir ten nieko neberodo. Arba rodo trūkų vaizdą. Kitaip sakant, 95-ais tėvai nufilmavo. Dabar nemažai daliai mano tėvų kartos išėjus į pensiją ateina noras pasimti tas kasetes ir susiskaitmeninti, nes išnyks, laikas eina, žmonės pajunta savo laikinumą, lygos prasideda, pensija. Įėjimą skaitmeninti ir dalies tos medžiagos nebeįmanoma niekaip gauti. Ir taip atsitiko, mes net ir badautojų namelį dabar filmuojant, einant prie 90 metų, aš tiesiog, man buvo gana toks netikėtas supratimas, aš tikėjausi, kai Nova Lituanija filmavau 38 metų aplinka, kad bus gerokai sunkiau atkūriama. Tikėjausi, kad 91 duosi žymiai lengviau, bet iš principo tai yra toks neįmuziejintas ir išmestas laikas, kurį dabar jau muziejininkai, muziejininkystės taiga pradeda ieškoti. Aš pats, kadangi 5 metus pradirbau prie Kauno muziejaus ekspozicijos ir mes ten turėjom visą atskirą stendą to 90 metų laiko, tai, ką tu labai gerai atsimeni kaip savo kasdienybės artefaktus ir sakai, gerai, tai ko mums čia reikia, kokių čia šitai temai to, ir pasirodo, kad nieko iš to, ką tu atsimeni egzistavus, nebėra, ne? Mano senelių butas ir mūsų senelių butai Chruščiovkėse yra paversti jau mūsų butais, išmetus baldus, daiktus ir visą kitą ir užstačius viską IKEA. Ir iš principo visas tai, ką aš kaip studentas filmavausi savo senelių bute, ir tuos artefaktus, aš manau, daug kas atpažintų iš 90 metų, tas spausdintas Vytauto bareljefas, kurį turėjo visi nuo medalio, kažkoks ten gintarais palangos vaizdelis, dar tokių tipiniai kažkokie dalykai. Aš jo niekur neberandu, nes visi viską išmetė. Labai panašiai vyko su Amerikos lietuvių spauda, mirštant paskutinį Amerikos lietuvių kartą ir man teko būti Los Andžele pas Lietuvos garbės konsulę ir tada aš atsimenu, jos garaže gulėjo tiesiog didžiuliai kiekiai spaudos, kurią anūkai ar proanūkiai dipukų kartos valydami namus po senelio mirties tiesiog sako, kur mums visą šitą dėti ir visą tai keliauja į šiukšlyną arba gal kažkas paimsit, bet tai yra nežmoniški kiekiai. Tai iš to noro užfiksuoti aš imu, montuoju ir tada jau tiesiog tylaus, kaip čia to begarsio kino principų, muzika duoda emociją, kažkokį kūrė pasakojimą, leidžia tą pasakojimo giją pravest, bet pirminis instinktas yra turbūt tiesiog išsaugot. Bet kai užsiminėjai apie tai, kad 90-iesiems prasidėjus ir žmonėms įsigijus šitas pirmasis video kameras, žmonės kad neatsitiktinai pradėjo filmuoti, bet tada atradai bendras tendencijas, kad jie pradėjo fiksuoti tokius ceremoninius įvykius, ten tas pačias krikštynas, laidotuvės, pirmas išvykas. Ar nesigauna tada tai toks būdas užfiksuoti savo šeimyninį pasakojimą? Taip, savaime suprantama, bet kai tu žiūri daugelio šeimų pasakojimus, tu supranti, kad tas pasakojimas yra labai panašus. Ne veltui net ir tam pačiam kūriny, ten tu gali taip susimontuoti krikštynas, kad
lygiai tuo pačiu metu, lygiai tą pačią sekundę, pilant aliejų vaikui ant kaktos, tas vaikas praklinka ir visa giminė pastėra ir nežino, kaip dabar, nes sugriūna liturginis momentas ir viskas pavirsta į tokį nekontroliuojamą chaosą. Ne? Tai net tokie elementarūs dalykai, jie atsikartoja. Tai tu kuri savo šeiminį pasakojimą, bet mes visą laiką, aš dabar neatsimenu, kas iš lietuvių menininkų sakė, kad negalvok, kad tu jau čia toks originalus, ne, kai apie save. Tai lygiai tas pats pasimato ir tose visose video kasetėse. Ir tai yra, man atrodo, gana svarbus momentas, kad mūsų karta mes ateinam dėl sovietinės tos privartinės lygiavos, daugelis mūsų ateina iš labai panašių sąlygų. Reiškia, neoliberalizmas jau tarsi leidžia tau tas sąlygas kurtis pačiam, tavo laisvė, tavo atsakomybė, ką pasidarysi, tą ir turėsi, bet išeities taškas yra labai, labai panašus. Tai yra, gal nelabai norisi naudoti tą žodžio klasę, bet tai yra ta pati klasė. Nesvarbu, ar tu esi mokytojų vaikas. Viena vertus išeities taškas panašus, kita vertus dar netiek laiko daug praėjo, kad galėtų skirtis jų pozicijas. Taip, ir dabar jau mes įžengiam į šitą turbūt etapą pagal ekonominę sanklodą, kur jau mūsų pajamos gali lemti tai, kad mano vaikai ir kito žmogaus vaikai gyvens labai ir auks labai skirtingomis sąlygomis, nes kažkas vienas leis į privačią mokyklą Vilniuje, o kitas leis į valstybinę mokyklą Rietave, ir tai reiškia, kad jų jau išeities sąlygos labai skirsis ir atsiranda jau atotrukis, bet iš principo mūsų daugelio išeities sąlygos jos nelabai skiriasi, nebent tu esi ten iš nomenklatūros. Ir čia, manau, gražiai susisieja, ką kalbėjom anksčiau, kad tas atminties faktorius, jeigu mes esame įsitikinę, kad mūsų atmintis yra kažkuo unikali ir labai individuali, pasirodo, kad nelabai taip. Taip, tos privačiom kamerom užfiksuoti vaizdai, sakau, jie byloja labai labai panašius dalykus, panašius papročius ir tiesą sakant, gal tas irgi yra svarbu. Laikas, man atrodo, nuo 90 iki 2005 ir yra tas, dėl to ir sakau, tai yra raudonoji knyga, nes tai yra tam tikrų papročių išnykimo laikas. Tai yra, aš dar atsimenu, kaip 93-ais aš važiuoju į savo prosenelės laidotuvės Jokūbiškių kaime Dzūkijoje ir ten vis dar vyksta dzūkiška rauda, kuri trunka 3 paras ir karpomos tos žvakės ir mes troboje stovime prie karsto, kitaip sakant, mane dar su dabartim šitas paprotys dar pasiekia, bet maždaug kažkur apie 93, 5, 7, iki 2000 metų, tai yra tas laikas, kai daug kur tai paskutinį kartą. Kodėl, kaip manai? Tiesiog pasikeitusi ekonominė sistema, kaip pasakyti, sovietmetis vis tiek, nepaisant kolektyvizacijos didžiulio įvesto pokyčio griaunamojo Lietuvos kaimo tvarkai, vis dėlto daug kur anapus jos buvo dar užsikonservavęs tas kaimas, kuris išnyksta, ir tai nėra vieno mano atsiminimai. Aš esu visai neseniai su Roko Kašėtos irgi apie Dzūkiją tą patį liudimą, sako, aš dar atsimenu, kai mes ganom karvės, ta prasme, kai aš esu paskutinis piemuo, dar mes piemenys esam. Tai piemenys lietuviai buvo 100 metų ir tas eiti ganyti karvių dar 93 metais dar tai vyksta, ne? Ir viskas. Ir dabar nebėra, niekas neina vaikas ganyti karvių taip masiškai, kaip, gal dar išimtinių atskirų atvejų yra, bet iš principo turbūt su pabaiga kolūkio, kuris taip atsitiko, kad dar konservavo išsivažinėjimų į miestus, laisvės atsiradimų, tam tikri dalykai pasibaigė. Gerai, norėčiau pereiti prie badautojų namelio. Man įstrigo viena scena, aš ten rašiau tokia autoironiška scena, man jinai pasirodė, kur kalbėjo jaunuolis tėvas su diktore apie tai, kad
norint pritraukti žmonių dėmesio, reikia didžių kulminacijų. Kodėl aš sakau, kad čia autoironiška scena, nes mano vertinimu paties filme nebuvo tokios grandioziškos kulminacijos. Tai. O visa tai mane vertė reflektuoti apie tai, kaip mes apskritai esam linkę vertinti istorinius procesus. Dažnai, kai mes atsigręžiam į tą pačią istoriją, mes jos esam linkę vertinti per aiškę kulminacijų atomazgų seką, aiškę priežasčių padarinių grandinę. Tai visą tą norėjau ir paklausti. Kodėl? Kodėl mes esam linkę taip racionalizuoti istorijos procesą, jį dramatizuoti? Na, tai dėl to, kad žmogus instinktyviai siekia, man atrodo, prasmės per pasakojimą. Tai yra tiesiog vienas iš tokių žmogaus prigimtinių poreikių turėti. Dėl to mes vaikai mėgsta pasaką, tėvai seka pasakas, dėl to tu mokaisi pasakoti nuo pat pradžių. Pasakojimas yra kažkas, kas yra labai reikalinga žmogui. Ir istoriją suvokti kaip nuoseklų pasakojimą irgi yra, tiesiog tai suteikia prasme aplinkai mano. Tada man pasaulis atrodo prasmingas, nechaotiškas, nuoseklus, pasiekminis, o tai kūrė harmoniją, harmonijos tvarką. Nėra daug žmonių, kurie gerai jaustųsi chaose ir sakytų, aš puikiai, čia jau tas reikalauja gana tokio stipraus stuburo, turiu omeny, kad žmogus galėtų sakyti, man pačiam su savim gerai, aplinkui vyksta chaosas, bet aš pats savo duodu stiprybę. Dauguma mūsų nori kažkokių struktūrų, į kurias tu atsiremtum ir žinotum, kaip egzistuoja, kaip sudėliota šitas pasaulis, kad aš jį pažinčiau. Man atrodo, iš dalies dėl to ir dabartiniam laike tas populistinio politinio tokio naratyvo, jis irgi yra dažniausiai super supaprastintas pasakojimas, bet jis aiškus. Kuo daugiau neaiškumo, kuo daugiau aplinkoj, žinot, jūs galite rinktis, ką jūs norit, viskas kinta ir taip ir anaip. Tuo labiau po kurio laiko, tai gerai, pasakykite tiesiog kaip yra ir tada ateina, neminėsiu, kuri politinė jėga ir sako, žiūrėkit, labai paprasta, yra pažemintųjų klasė ir yra elitas, kuris juos išnaudoja. Prieš juos reikia sukilt ir viskas bus išspręsta, nes pažįstamas pasakojimas iš 917 metų. Tai šitas pasakojimas jį labai lengva suprasti. Po juo tada viską galima gražiai sudėti. Ir tai čia ta blogoji pusė, kaip tas pasakojimas išnaudojamas, bet lygiai taip pat ir kine, ir visur, kur mes siekiam pasakojimą. Tai lygiai taip pat, manau, tas toks instinktyvus žmogaus postumis istorija yra irgi matyti kaip kažkokį nuoseklų pasakojimą. Ir kai mes Lietuvos istoriją bandom prasivesti kaip nuoseklų pasakojimą, kai būna tokie esminiai lūžiai, mes pagonys, bet tada išžudo tuos žalčius, tai čia kaip ir toks, toliau tęsim krikščionybę kaip nors, bet šitas nelabai susiduria, suprantat, mūsų atėjo apkrikšti čia gerai ir blogai. Iš pagonio pozicijos, jeigu mes pagonis, tai blogai, tai mūsų išprievartavo. Gerai, štai iš šoną, tęsim dabar. Gerai, krikščionybė, gyvenam. Palaukit, bet mes lietuviškai, ką dabar darėm su to? Ir mūsų istorijai, to 1000 metų istorija, yra tokios kertinės lūžinės vietos, kur pasakojimas nuosekliai nebesusidėlioja, tada jį reikia taip kažkaip. Aš, Karoli, ką bent darau ekskursijų metu, kadangi reikia pristatyti pasakojimą apie Lietuvos istoriją, aš jungiant laisvės idėjas, žinai, kad patogiau. Galima, bet tai nėra būdinga tik tai Lietuvai. Ta prasme, mes niekuo, aš atsimenu kažkada ten kažkurioje iš Luaros pilių eini per tą pilį ir ten reiškia Liudvikas XIV. Ir tada revoliucija, Giljotinė Respublika. Palaukit.
Tai palaukit. Ne, toliau viskas baigėsi. Ir suprantate, tai dažnai, net ir man atrodo, istorikai, dar reikia parašyti istoriją. Tugi negali parašyti istoriją, yra prieštaringa. Tu bandai. Ir iš čia atsiranda tas turbūt pagrindinis konfliktas tarp menininko ir istoriko, ypač jeigu menininkas rašytojas arba režisierius eina į istoriją medžiagą, tai, menas, jis stovi, tas aš kalbu apie šitą pasakojimo meną. Literatūra, kinas, iš dalies teatras, jisai kūrė siužetą, turi įrankius, yra įpratęs tai daryti, pasiemi istorinę medžiagą, darai siužetą. Ir tada atsitinka dažnai taip, kai beletristika pranoksta tikrąją istoriją, tada istorikai pyksta, kad ne taip, tai netiesa, bet žmonės sako, jo, bet man čia įdomiau skaityti. Ir nuo tol tą istoriją atsimena taip, kaip parašė rašytojas, o ne taip, kaip yra iš tikrųjų pagal faktus, nes ten sunkiau dėliojasi nuoseklus pasakojimas, negu kad meno kūrinyje. Tai žmogus to, nerasdamas to pasakojimo, jį pradeda dėlioti. Jo, tik aš gal skirčiau šitoj vietoj pasakojimą ir naratyvą, žinai, man... Kai apie istorikus kalba, manau, kad čia jau toks modernistinė yra samprata, nuo kokia Hegelio atėjus, kad istorija turi turėti aiškę kryptį, aiškę priežasčių padarinių grandinę, bet tarkim, koks istorijos tėvų Herodotas laikomas, jis fiksuoja pasakojimus. Jo istorinis veikalas yra tiesiog surinktų žmonių pasakojimų virtinė, neturinti to virš struktūrinio aiškaus priežasčių padarinių grandinės. Tai... Aš gal tiesiog, aš suprantu, kad akademiniam žodyne naratyvas ir pasakojimas nėra tas pats, aš tiesiog vengiu tarptautinį žodį naudoti, tai man viskas yra pasakojama. Teisingai. Gerai, vėl grįžtant prie to filmo, tai filme, paskaitysim. Atsiskleidė toks kritinis Lietuvos istorijos įvykių, konkrečiai sausio įvykių vertinimas. Tai buvo įgarsinti tokie kiti, atrodo, viešoje erdvėje dažnai neišgirsti balsai. Įsiminė viena scena, kada jie sėdi namukiai ir ateina jaunuolio tėvas ir pradeda kalbėti apie baimę, kam reikėjo apskritai dalyvauti sausio 13-oje. O filmo personažai, kiekvienas iš jų, mano suvokimu, taip pat nėra heroizuojamas ta prasme, kad kiekvienas iš filmo personažų turi tam tikrą etinę klaidą. Tai iš šito aš vėl pradėjau mąstyti apie tai, kaip mes suvokiam istoriją Lietuvoje arba kaip mes kalbam apie istoriją. Ir kaip tu pats manai, ar tavo manimu Lietuvos istorijos pasakojime šiandien pakanka kritinės perspektyvos? Ar mes esam labiau linkę siaurinti savo žvilgsnį ir atskleisti herojiškus paveikslus? Man asmeniškai pakanka kritinės perspektyvos, bet aš kalbėsiu gal iš daugiau režisierius ir tiesiog, kai tu stebi, kas atsitinka su ten, sakykime, istoriniu kinu arba istorinėmis temomis kine ir kaip jas priema visuomenė. Po 90 metų, atgavus nepriklausomybę, didžioji neteisybė, tremtis, genocidas, iš principo žudimai. Tai šita valstybė, šita tauta prarado labai daug ir kai kas iš tų praradimų yra neatstatoma. Aš sakau, ta pati kolektyvizacija, jinai man atrodo taip perlaužia kaimo stuburą, kad tu jo nebegali atstatyti taip pat. Ir tai, ką mes šiandien gyvenam, yra dar pasiekmė viso to, tai vis dar tęsiasi. Ir niekas už tai nėra nubaudžiamas. Reiškia, nėra jokio narvo, kaip Jeruzalėje, kur sėdėtų Eichmanas ir žydai įvykdytų simbolinį teisingumo atkūrimo aktą. Iliustracija yra silpna. KGB archyvų situacija tame chaose 93 metų, 92 metų, neįvyksta joks radikalus teisingumo aktas. Ir labai dažnai, ypač mano tėvų ir senelių karta, ateinant į eilinį padarytą filmą apie partizanus, jį priema ne kaip meno kūrinį, bet priema kaip tokį simbolinį, nors gerai, kad bent filmą padarė.
Tai nėra ateiti žiūrėti filmo, tai yra ateiti per meną atsistatyti bent dalį teisingumo, kurio politiškai atstatyti nebuvo įmanoma, tai nebuvo padaryta. Daug kas aš atsimenu ir pats savo senelius, ir labai daug savo draugų, senelių, prosenelių. Jie skaudžiai išgyveno šitą laiką, kad 90 metais jie žinojo, kur gyvena stribai, jie žinojo, kas iš kaimo, kas iš miestelio vertė partizanus į duobes ir jiems nieko už tai nebuvo. Iki tol jie gyveno bijodami, o po 90 metų viskas, kas įvyko Sąjūdžio metu, tai iš tos duobės buvo išdrįsta tą žmogų iškast ir palaidot žmogiškai. Tai, kas padaryta su Vanagu, ne? Bet to simbolinio teismo, o kas nužudė šitą žmogų ir kas jį nukankinės užkasė į tą duobę, jo neįvyko. Ir dėl to labai dažnai tai, ko žmogus nori, meno kūrinyje, kuris kalba apie šitas kažkokias temas, jisai tas herojiškumo poreikis ateina, man atrodo, iš šito noro atkurti teisingumą. Dėl to, kai režisierius ar rašytojas ar dar kažkas į tai žiūri truputį iš kitos perspektyvos, tai susilaukia nemažai neigiamų reakcijų. Bet yra ir priešinga dalis, tai yra, turbūt gal mūsų kartos daugiau žmonių, kurie netiek domisi istorija, arba jiem netiek svarbu, ir jie nenarplėja šitų teisingumo, neteisingumo temų. Yra tiesiog, tai ką, naujas filmas apie partizanus. Ir vėl šūdas, atsiprašau. Kitaip sakant, estetiškai neįdomu ir nevertinga. Ir va šitos dvi dalis, jos kiekviena į tą meno kūrinį deda absoliučiai kitus lūkesčius ir nesusikalba. Tai čia aš dabar kalbu kaip tarsi koks, nežinau, kritikas ar istorikas, tai aišku, kai aš darau pats kūrinį, tai aš iš kūrėjo perspektyvos į viską žiūriu ir aš turiu savo tada genealogiją, kodėl aš ėmiau konkretų laiką, ko aš ten ieškojau. Bet tai nereiškia, kad žiūrovas taip pat supras arba priims, ar jam rūpės, kodėl ir kaip aš čia dariau. Jis gali būti, kad labai asmeniškai sureaguos. Ir pavyzdžiui, su badautojų nameliu aš matau, kad žmonės, kurie badavo iš tikrųjų ir kurie dalyvavo toje akcijoje, jie nedidelė dalis jų, kuriuos aš pažįstu, priema jį kaip fikcinį kūrinį, bet nemaža dalis sako, taip nebuvo, tai netiesa, tu iškraipėjai faktus ir negali priimti tą bado akcijos kaip kažkokio simbolio, kuris yra atsietas nuo istorinio fakto. Jo, ir tas pats tarp kitko buvo ir su Nova Lituanija, kol mes neatėjome į laiką, kur Pakšto vaikščiojimas ir sakymas ateina didžioji tragedija, jinai visur aplink mus, ar niekas nemato, tai reikia kažką daryti. Kol tai netapo mūsų politinė realybė, turiu omeny, kol nepradėjo griūt Pax Americana, kol mes nepajutom egzistencinio nerimo jau kaip tauta, daug kam buvo neaišku, apie ką tas filmas ir viskas, kas buvo analizuojama, tai Smetona netaip atrodė. Jis neturėjo ūsų. Kodėl jisai su ūsais? Tokiais turiu omeny, ir jis neplikas, jisai su plaukais, kas čia, tai čia Smetona ar nesmetona, ta prasme, eini prie detalių, bet nežiūri tai kaip į zeitgeistą kažkokią tiesiog. Ašgi einu dažniausiai į tą konkretų laiką, nes aš tenai pamatau kažką, kas yra apie dabartį. Aš kitaip nematau priežasties daryti filmą apie praėjusį laiką, jeigu jis santykių su dabartim neturi. Badautojų namelio atveju laikas tarp sausio 13 ir rugpjūčio pučo yra tas limbo situacija, kur viena tragedija, kažkas istoriškai reikšmingo jau įvyko, sausio 13 naktis, kur tai nuves dar neaišku. Ir tai dėl to tame filme negali būti išrišimo, kažkokio didžiojo išrišimo.
Tai yra tiesiog laukimo būsena, kurioje aš manau ir mes dabar gyvenam. Imperija nusineš viską kartu su savim, mes būsim įtraukti į tą patį vėl į šitas žudynės, kurios vyksta Ukrainoje, nebūsim. Kaip šį kartą sureaguosim, jeigu imperija ateis kaip 40-ais ar ne. Šitie sprendimai dabar vyksta visuomeniai, politiškai. Kažkas sako, reikia priešintis, kažkas sako, ne, gal geriau reikia nuleisti galvą, tada mažiau netaip skaudžiai muš. Ir viskas. Ir vat, mes esam šitam laikė, kur dar išrišimas neįvyko. Bet užčiapiai tą mintį, kad poreikis heroizuoti kyla iš noro atstatyti teisingumą. Aš turiu gal kitą versiją. Aš manau, kad šie istoriniai klausimai, ar tai būtų sausio įvykiai, ką pats analizuoji, tas pats partizanų klausimas, jie yra jautrus, mano nuomonė, dėka mūsų jaunystės, kaip tautos, kaip šito kovo 11-osios Lietuvos ir atsižvelgimo į save patį išdava, ar ne, kadangi mes dar esame gan jauni, mes labai jautriai žiūrime į bet ką, kas yra susijęs su mūsų tapatybė. Ir jeigu yra ji kvestionuojama bent kiek, mes labai jautriai tai reaguojam. Aš sutinku, taip. Man atrodo, dažnai santykis tarp politikos ir meno, arba tarp, kaip tarp politiškumo galbūt ir meno, kalbant apie valstybę, yra tai, kad politika dažnai būna tokia struktūruojanti, įtvirtinanti, o menas truputėlį kvestionuojantis, ardantis, o bet tačiau, o išimtis, ne? Kartais net formaliai vien tam, kad tai padaryti. Žinai, nors istorinis pasakojimas ten absoliučiai teisingas yra Strybas ir NKVDistas ir tremtinys, o jeigu apsuksiu ir bus tremtinys blogas, suprantat, toks kartais menininkui gal ateina net sąmoningas toksai noras ardymo, bet kai valstybė yra tvirta, stovi ant tvirtų kojų, tada tas toks meno kaip kvestionuojančiojo dalies, jisai, taip ir turi būti, tai yra pusiausvyra. Bet kai valstybė virpa kaip jos egzistencija, kaip ir mūsų atveju, vis tiek mes daugelis pasąmonėje turim šitą, dabar žemėlapį, o po 30 metų būsim žemėlapį. Tai daugelio lietuvių galvoje pasąmonėje egzistuoja, tas niekada daugiau nėra kažkas savaime suprantama. Ir dėl to susikalbėti šitą temą, sakykime, su kažkuo, kas priklauso dideliai tautai, dideliai valstybei, prancūzų, vokiečių ar italų, yra labai sunku dažnai. Mano amžiaus prancūzas turbūt niekada gyvenime nėra pagalvojęs, kad Prancūzijos gali nelikti Europos žemėlapį. Geriausiu atveju, gal Prancūzijoje ateis fašistinis režimas, o gal tada mes prieš jį kovot, bet kad Prancūzijos kaip tokios neliks ir jis kaip prancūzas liks bedalis, beteisis objektas, o ne be politinis subjektas, jam niekada gyvenime tokios minties neateina, o man ateina kiekvieną dieną. Ir tada tokioje santvarkoje, tokioje valstybėje, kuri trapi, dažnai tada menas irgi truputį užima kitą rolę ir pradeda, o gal tada darom tokį filmą, kur mes ant arklių ir labai jojam tvirtai. Didelė mūsų kariuomenė, didelė tokia, gerai. Bet mūsų dabartinė kariuomenė, bet didelę padarom, suprantat? Ir tada tai irgi ateina iš to paties, kad aš jaučiuosi truputį, netvirtai. Jeigu aš nestoras, tai aš nesakau, kad aš nestoras. Bet jeigu aš storas ir sako, tu storas, aš sakau, aš nestoras. Suprantat? Ir šitas, man atrodo, dažnai įvyksta su mažomis valstybėmis, kur netvirtumas truputį iškreipia tą tokią tradicinę meno, kaip, man nepatinka kad čia taip viskas tvariai, aš čia truputį pakrapštysiu tą tinką. Bet žiūrėk, tada aš užduosiu klausimą, dar paspaudę šitą klausimą. Ar egzistencinę grėsmę lengviau išgyventi su fiktyviu, bet patogiu, paglostančiu pasakojimu, ar su sąžiningu įvykių vertinimu?
Konkretų pavyzdį duosiu. Mes čia turime edukaciją gimnazistam. Pavadinimas Ar mums reikia herojų. Kalbam apie 19 amžiaus sukilėlius ir juos pristatom iš kasdienės istorijos perspektyvo. Pabrėžiam, kad hei, tas sukilėlis irgi turėjo akimirkų, kada jis dvejojo, kada jam buvo sunku. Ir tai nėra jo heroizavimas per se, kad jis nuolatos buvo, žinai, nepriekaištingas karys ir niekad nesiskundė gyvenime. Tai va, kaip tu pats manai, nes aš manau, kad tavo filme, už ką esi kritikuojamas, tiesą pasakius, kad va parodai, kad Ciciko personažas suvalgė, žinai, maistą, būdamas tam namelį. Tai čia yra sąžiningas istorijos vertinimas, kad ir tas pats žmogus ar personažas į Ciciko aliuziją, jis irgi buvo žmogus, jis irgi turėjo galbūt savo silpnų akimirkų. Kaip visą tai vertinti? Tai gerai, personažas nėra Cizikas. Apie Ciziką aš niekada nepasakyčiau, kad Cizikas per bado akciją suvalgė kąsnį, nes aš tikiu, kad Cizikas nesuvalgė. Bet personažas šitas, kuris yra žmogus, kuris neatlaiko, nėra Cizikas. Bet jeigu aš jį darau įkvėptą Ciziko, tada atsiranda man problema. Man kaip kūrėjų, ta prasme. Ir aš po truputį tą pamoką mokausi ir kiekvieną kartą, kai paskui skaitau Facebook'e komentarus, aš galvoju, daugiau tikrai niekada nieko panašaus nedarysiu. Bet man įdomios tos temos, tai nėra lengva atlaikyti, tai aš galvoju, viskas dabar darysiu apie niekam nežinomus žmonės. Ir badautojų namelį, tiesą sakant, aš bandžiau daryti apie niekam nežinomus žmonės, bet kadangi mes esame mažas kraštas, kur visi viską žino, kaip kas buvo, tai per 3 Facebook'o kontaktus tu greitai yra tas žmogus, kuris buvo ir matė. Ir dėl to praktiškai padaryti apie kažką nežinomą vis tiek atsiras. Bet taip grįžtant prie to tavo klausimo tiesiogiai, jeigu, aš nežinau, žinai, mane filmas, kuriame mūsų daug joja, pastiprina mano tikėjimą, nes aš pats noriu, kad mūsų jotų daugiau. Taip aš norėčiau, kad jotų daugiau ir apsigintų sėkmingai. Bet jeigu tai pavirsta į tokį Sniečkaus tipą, reiškia, pastatykime pilį, atstatykime pilį, kad saugiai tada nuvežtume dešrų į Maskvą. Ir čia bus tas mūsų fiktyvus pasakojimas, kokie mes didingi, bet mes niekaip tuo negyvename šiandien. Va čia man yra didžioji problema. Tai jeigu aukštutinės pilies atstatymas Vilniuje pastiprintų kiekvieno mūsų pasiryžimą, kad šita valstybė niekada daugiau, aš pats eičiau jo statyti. Tikrai. Bet jeigu aukštutinės pilies atstatymas bus tam, kad apgauti save, ir kad mes susikurtume mitą, kad nieko nereiktų daryti dabartyje ir aš pastatysiu aukštutinę pilį ir nepastatysiu nei vieno trikojo pasienyje Lietuvos, tada aš labai prieš tos pilies statymą, nes tai yra miglos pūtimas savo į veidą. Tai jeigu tai yra apie pasistiprinimą savęs, kad aš dar daugiau įtvirtinimų pasidaryčiau, tranšėjų ties rytinę Lietuvos sieną valio važiuojam. Ir aš už tos filmus ir už, tiesą sakant, net ir propagandą tik tai pats nedarysiu. Kino turiu omeny. Na, vadinsiu tada, tai nesakysiu, kad tai menas, sakysiu, kad tai yra propagandinis kūrinys, kurio reikia tam, kad mes labiau būtume pasiruošę šitą valstybę tvirtinti. Bet jeigu to užduotis yra apsigauti save, tada aš labai prieš tai. Norėčiau tęsti, bet manau, kad reikia kitą klausimą perėti, kuris vis tiek yra susijęs ir pakalbėkim truputį apie simbolinę galią ir jos reikšmę. Pats parašai įdomų tekstą Imperija ir kolonija, jis tokiu politiniu realizmu yra pagrįstas, kalba apie struktūrinius padarinius šitoj dvinariai sistemai, bet politinė realizmo istorija ką mus mokina, kad jėga savo intereso niekaip neužtvirtinsi. Galiai reikia dažnai slapstytis po simboliais. Pavyzdžiui, Trumpas dangstosi norą jėga perimti Grenlandiją, kurdamas fiktyves saugumo grėsmes ar bandydamas apeliuoti į ekonominį interesą. Valdantieji LRT klausimą bando užgožti iliuziorinio skaidrumo klausimu.
Tai va, čia toks esminis klausimas. Kaip tu manai, kodėl gali reikia dangstytis, kodėl gali reikia simbolių, kodėl neužtenka jėgos? Dėl to tu pats ir pasakai, todėl kad galia arba jėga, kaip plika jėga ar galia tiesiog mums asocijuojasi su baime, kelia mums baime, kelia beprasmiškos, tiesiog aš turiu jėgos, dėl to aš už tave teisingesnis, va ir viskas. Tai kokį pasaulį man tokia santykis kūrė, neteisingą pasaulį, o aš noriu, kad pasaulis būtų teisingas, ne? Tai daugelis mūsų teisingumas, pasaulio teisingumas kažkoks yra vienas iš tokių gelminių žmogaus norų. Tai dėl to aš noriu pasaulio, kuriame teisingumas būtų galingas. Va tokio pasaulio aš noriu. Ir tada galia, kuri nori tik tai galios, sako, tai taip, mes suprantam, ko žmonės nori, tai padarykime, kad atrodytume kaip fundamentalusis teisingumas. Va čia ir visas... Ant to, man atrodo, stovėjo ir tos didžiosios imperijos ir totalitarnės ideologijos. Labai paprastai. Čia labai įdomiai išryškinai apie teisingumo trapumo klausimą lietuvio sąmoniai, bet kalbant jau apie tą Lietuvos politiką, nes laiko nebelabai jau daug turim ir norėčiau, kad dar žiūrovai po to užduotų klausimus, tai vis tiek. Pereikim jau prie politinių aktualijų, tai jau nuo pirmo kultūros protesto praėjo 4 mėnesiai. Kaip tu dabar vertini kultūros politikos padėtį Lietuvoje? Prastai, nes protestas prasidėjo ir mes daug kur susikalbėjom su žmonėmis, kurie buvo iniciatyvinėje grupėje, kad tai, kokia jėga ir kokį kultūros ministrą paskyrė, buvo jau kažkas anapus dugno žemiau jo, bet tai nereiškia, kad vos nuo jo pakilus ties to ir galima sustoti. Tai tiesiog akstinas, kur sakyt, viskas užtenka, aš nebegaliu šitaip, mes ilgai važiavom žemyn, bet dabar, jūs patys matote, ta prasme, ministrė puošė eglutę. Tada jinai sveikino kažką su 70-mečiu. Tada jinai pasisakė apie Salomėją Nėrį taip, kaip, atsiprašau, bet tikrai suprasti tos figūros problematiškumą, bent jau gebėti jį išartikuliuoti, gali turbūt 6 klasės vaikai, gerą literatūros mokytoją turintis. Ir dėl to mes esam dugne. Man labai atsibodo, kad kultūros ministras nėra intelektualas. Kad jis nesupranta, negali kalbėti apie Europos kontekstą. Mes taip liekam absoliutaus mentalinės provincijos, paribio tokio, blogąją prasme, zona, kultūra. Ir tada gaunasi, kad kultūros lauko darbuotojai, vadybininkai, menininkai, muziejininkai, bibliotekininkai, visi savo kasdienėje veikloje intelektualiai pranoksta ministrą. Atsiprašau, kaip taip gali būti. Tai gal jis geras vadybininkas? O kam tada jisai reikalingas? Vadybininkas? Ką suvadybino? Resursus gerai paskirti. Resursai po 2 metų pasimatys, kad resursai yra tragedija, kas yra su resursais, bet aš apie pinigus nekalbu. Pasakiau, kad nekalbėsim apie pinigus, bet asociacijos kalba. Ir dėl to, tai yra nedovanotina padėtis, taip neturėtų būti. Ir Lietuvoje yra šimtai tikrai žmonių, kurie galėtų užimti kultūros ministro poziciją, kurie pakeltų viską į kitą lygį, bet partijos neformuoja šitaip uždavinio savo. Ir iš to gaunam kultūros ministrę, kuris sako, kad jeigu ne Salomėja Nėris, kaip ir figūrų daugiau nebėra. Bet ar kompetencijos tokia yra tik kultūros ministerijos profilio problema šioje vyriausybėje? Nepradėkim šito. Jo, šito gal jau. Gerai. Turit klausimą, žiūrovai? Kokį nors? Labai man dega čia šviesa. Prašom.
Tai visų pirma, galbūt nenutolstant per daug nuo politiškumo dalyvavimo, šiaip būtų smalsu išgirsti jūsų įžvalgas, kadangi rašėte įžanginį žodį naujoje išleistoje Donskio rinktinėje su patirtimis kasdienio dalyvavimo, ar ne? Tai aš kaip stebiu, čia įvadas trumpas bus, man ir įdomu išgirsti, ar jums netrodo, kad bendrai Lietuvoje ar bendrai vakaruose dalyvavimas, ar politinis dalyvavimas, pilietinis dalyvavimas bendrai piliečius yra pavertusių stebėtojais politinio proceso, tai būtent pilietinio stebėjimo objektais, o ne subjektiškumą turinčiais veikėjais. Ir jeigu galėtumėt pasidalinti, kokios yra to ištakos jūsų akimis ir ar yra kažkoks kelias į priekį, bet to, kas ir taip yra daroma kultūros protesto, asamblėjos kultūros ir bendrąja prasme. Aš turiu tik tai labai primityvų atsakymą to ištakų arba, kaip pasakyti, tos pagrindinės bazės. Tai dėl to, kad geras gyvenimas. Man nieko nereikia daryti, aš gerai gyvenu. O dalykus, už kuriuos reikia daug atsakomybės ir daug pasiaukojimo dėl bendro tikslo, tegul daro kažkas kitas. O aš rūpinsiuosi savo naudą ir mes visi taip gyvenam. O taip gyvenant, kadangi mes turtėjam, tai juo labiau niekas nebeina daryti nieko, kas yra daugiau ne apie mane, o apie kitą. Juo labiau apie tokius neapibrėžtus dalykus kaip bendrasis politinis gėris, kuris tuoj paaiškėjo, kad ne bendrasis, nes iš karto tame yra kova, ne? Ir tada greitai, kaip ir iš to paties filmo, gražu svajot, bet yra realybė. Norėčiau, kad būtų, kaip rašo Donskis, bet iš tikrųjų viskas tuoj pasidaro, kaip rašo Karlas Šmitas, ir ten man reikia daužytis su visais kaktomša ir aš suprantu, kad ką nors dirbti reikia daug, pasiekti galiu mažai, dėl to aš ir tą įžangą rašiau atsispirdamas nuo tos laiptinės situacijos, nes jinai gal kasdieniška, būtiška, bet jinai iš tikrųjų yra mažas simbolis to. Ta prasme, niekas nenori nieko daryti. Gerai, aš padarysiu. Aš įkursiu bendriją, visiems bus geriau, aš daug padarysiu, bet nuo tavo geros intencijos pasiekmes atsiranda. O kodėl jūs čia darot šitą? Jūs kažką norit savo matyti, kažkokiu turite asmeninių, nes šiaip niekas nedarytų. Ne? Ir lygiai tas pats yra su politiniu lauku ir man atrodo, net ir 4 mėnesius paprotestavus, kai atsiranda, ir tolesnis žingsnis jūsų būtų, tada visi stoja ant to apsisprendti. Tai gerai, politika kaip reiškia pilna koja veikla nori ir viskas. Ir taip yra visur Europoje. Bet kodėl manai, kad ta politinis dalyvavimas pas mus yra iš karto susijęs su partinė veikla? Mes partinė demokratija, parlamentinė demokratija, kurią sudaro partijos. Ir kaip čia piliečių komitetai savivaldybėse, kurie sako, atsibodo partijos ir eisim kaip piliečių komitetas, labai greitai pradeda veikti kaip partijos. Partiškumas atsiranda tame gana greitai. Dalis žmonių mano, kad partijoms atėjo pabaiga. Dabar sme, kad bus kažkoks naujas modelis, bet jo, dėl to aš sakau, mes kažkokie tarpiniai būsime. Galbūt jos žlunga ir dabar išgyvena savo kažkokią pabaigą, tą partinę sistemą, bet kol kas mes ją esam ir dėl to partija. Bet politika kur kas plačiau negu partija. Aš suprantu, bet politika kaip bendrasis gėris, kaip dar kažkas taip, tai yra plačiau, bet vis dėlto jūs pats sakėte, reikia galios kai kur paprasčiausiai. Galios ir valdžios. Ir yra nemažai dalykų, kurių be valdžios ir galios padaryti neįmanoma. Ar dar turit klausimą, kas nors?
O kaip Jūs pats galvojate, kad gali tiek asmeniškai, sakykime, daug pavyzdžių, kaip paėmus, sakykime, žiūrėti į tą mūsų politiką, augimą visą tą 30 metų lauką, tai daug buvo žmonių, kurie panašiai kalbėjo ir sakė, kad taip yra, bet iš tikrųjų tai nieko naujo, niekas nepasikeičia. Tiesiog, jeigu jie papuola į tą molį, savaime viskas subliūkšta, arba jų tiesiog yra per mažai ir masė, mano asmeniškai draugų ir pažįstamų yra tą patį sakė, aš ten balta varna, aš nieko net negaliu padaryti ir, sakykime, ten, jeigu žiūrėti nuo paprastų, galbūt pavyzdžių savo aplinkoje, savo terpė kažkokiai tai bendruomeniai, tai iš esmės lygiai tas pats modelis, tai ypatingai tam menininkų sluoksnis, tai visiškai klanai, jeigu tu žinai kažkurį savo klaną, tu muzikantus, ar kažkas dailininkas, tai yra visiškai klanai ir jie nei kiek. Net ir ten, sakykime, jie labai sunkiai keičiasi, arba galbūt jie nyksta tik tai. Jie nyksta, gal jaunimas jų nebepalaiko, arba tos vidutinybės, kurios ateina, nes jie turi būti žemesni, tuo pačiu intelektu. Ir ta pati sistema, tai, sakykime, aš nežinau, man patinka tas jūsų idėja, kad nėra ministras svarbiausias, nes iš tikrųjų jis nėra. Taip, gėda už jį, bet tiesiog aš tiesiog neįsivaizduoju, kaip aš sakau asmeniškai, kaip jūs susėdė ir kalbatės, kur tą perspektyvą, kaip savo vaikam, anūkam įdiegtas vertybės, nes jų nėra. Nes aplinkoje praktiškai jų nebeliko. Matot, aš gal vis tiek, kaip, jeigu galiu save vadinti menininku, tai pirmiausia, nuo ko tu pradedi, nuo fantazijos. Ir man visą laiką patinka ta politikų rūšis, kuri turi politinės fantazijos, rasti modelį arba ieškoti modelio, kurio jūs identifikuojate teisingai ir niekas nežinome, kaip iš šito išlipti. Tam, kad aš iš to galėčiau išlipti, man reikia kažką sufantazuoti, surasti tą kažkokį algoritmą, kurio nebuvo. O tam man reikia pirmiausia tikėjimo. Ir man jau kaip žmogui ir tikėjimo apskritai, kad yra kažkas anapus čia, o tai reiškia, kad viskas neapsiriboja kažkokiu tokiu siauru, vat vien tik tai nusistovėjusiu, visą laiką yra, Dievo pirštas, kažkoks laikas, poelgis. Ir tada antras dalykas, turint tą tikėjimą, aš turiu ieškoti. Aš ieškau, žiūrėkit, kažkur pradedi kažką jaust, galvoji, dabar reikia judėti. Ir su kultūros protestu tai pavyko. Ir tai, ką Lietuvoje pavyko padaryti, gerai, sakykime, tai nedidelis dalykas, pašalinti populistinę partiją iš kultūros ministerijos, bet labai daug kam Europai to padaryti nepavyko. Ir mes galim sakyti, bet čia sėkmė. Niekas nesitikėjo, kad paims ir sujudės. Taip jie sujudėjo ir taip galbūt tai nėra taip tvaru, kaip mes norėtume. Kad, ir dabar toliau. Bet kiekvienas šitas pavyzdys parodo, kad pasirodo įmanoma. Tai aš visų pirma turiu neprarasti tikėjimą. Aš niekaip paprasčiau negaliu atsakyti, nes ir man atrodo daug kas mūsų politinėje realybėje dėl mūsų dydžio turi būti labai smarkiai pastatyta ant tikėjimo. Kai tu kalbėsi regione su žmogumi, ar verta Lietuvai gintis, jeigu ją pultų didelė imperija, tai ką mes galim padaryti? Be tikėjimo šito nepadarysi. Tikėjimas yra tas, kad jeigu mes darysime, kas prasminga, ką reikia, gali susidėlioti taip konsteliacija, kad pavyks. Pavyksta Dovydui prieš Galijotą. Tai reiškia, ne veltui šita istorija egzistuoja 1000 metų, bet tam reikia visų pirma sakyti, aš darysiu, kas prasminga, aš nepriimti šito čia, sakau, tas Pakšto ir Šalkauskio, reiškia, jų kaip dviejų draugų, kur Šalkauskis labiau tą tokį azijinį determinizmą, o Pakštas tą tokį, reiškia, anglosaksišką, aš pats padarysiu viską pats padarysiu, ir jie ten ginčiasi. Tai mums, man atrodo, mus nutempia labiau į tą determinizmą ir man norisi iš jo, pabandom, pažiūrim. Kažkoks turi būti visą laiką trečias kelias, kažkur fantazija. Ir taip, jinai kartais suveikia tik Mockus, turbūt aš jį ne kartą miniu, bet tai yra geras pavyzdys, kur jo kažkoks netradicinis ėjimas sukrato visą politinę sistemą.
ir iki galo nenueina. Yra fantastinis filmas apie Moskvos rinkimų kampaniją, visiems rekomenduoju pasižiūrėti jo prezidentinį rinkimų kampaniją, kuriam vienu metu tenka pripažinti, kad jisai eina į rinkimų kampaniją sakydamas, mes Kolumbiją pakeisim, tik jeigu mes tikėsime, kad jinai gali būti teisinė valstybė. Ir tada ir atrodo, kad viskas kyla. Ir tada ateina iki ribos, kai skelbiamos rinkimų rezultatai skelbiami ir pradeda aiškėti, kad masiškai klastojami buvo, rinkimai. Ir jam iškyla dilema, jeigu jisai sakys, kad rinkimai suklastoti, jisai sugriaus visų kolumbiečių tikėjimą, kad Kolumbija gali būti rinkimai, kurie nebuvo suklastoti. Bet jeigu jisai sakys, jie nebuvo suklastoti, jis pralaimės. Jis pasirinka pralaimėti ir nuo jo visi nusisuka. Tai kam tu mūsų vedėjai čia? Žinot, tas, kur žmogus neša žvakutę per tamsę, per tokį niūrus požemį, neši žvakutę, po biškį ten neramus laikai pradeda kilti gaisrai ir tada staiga visi sako, čia jis pradegė. Čia jis. Nors jis vienintelė žvakutė neši. Tai šitą reikia priimti, bet man atrodo, tikėjimas ir tas tikėjimas visų pirma, kad galima rasti kažkokį būdą. Man daugelis, kas ateina, man atrodo, iš kultūros, iš meno, mes Lietuvoje visą laiką dirbam taip, kur darysiu istorinį filmą, už kokius pinigus, už tiek, ten pakalbį su europiečiais, nepadarysi už tiek, aš padarysiu, tada padarai ir visi sako, kodėl tokia istorija, kam čia pasirinko, o todėl, kad tiesiog aš už tos pinigus negalėjau nieko daugiau nufilmuoti, negu 4 kambarius, kad tai atrodytų kaip tikri istoriniai laikai, bet filmą padariau. Reiškia įmanoma, tiesiog reikia surasti sąlygas. 6 dienų karą Izraelis laimi, suradęs pačias silpniausias, žymiai didesnių kariuomenių silpnasis dalis. Žiūrėkit, jie vandens negeria dykumoje. Tai mes duosim po 14 litrų savo kareiviam ir tegul marširuoja į Sinajaus dykumą ir ištrokš arabai ir taip ir atsitinka. Bet tam reikia tokio, nes grynąja galios prasme, jeigu tu priimsi šitą fatalizmą, tai kas tai mūsų tiek, o jų tiek, tai šakės. Neįmanoma nieko. Sudėkim ginklus. Mes negalime išgyventi politinio realizmo pasaulį, bet manau, kad geriau tą optimistišką žinutę, gerąją naujieną apie tikėjimą vienai kitais ir šitą valstybę gal ir užbaigim šitą pokalbį. Karli, plojimai, manau, tikrai.